Ar žinojote, kad šiandien lapkričio 8 dieną yra Europos sveikos mitybos diena? Būtent šią progą City Gym kolektyvas, bei aš Mantas Milevskis, jums pristatysiu, kaip atskirti subalansuotos mitybos planą nuo dietos. Šiuolaikiniame amžiuje mūsų prieiga prie informacijos yra labai lengva. Tačiau kaip žinome, kad mes atsirinksime tinkamą informaciją ir patikimą? Aš dažnai bendrauju su savo klientais ir paklausiu, kokie jų yra maitinimosi įpročiai, koks jų valgymo būdas ir iš kur jie pasirinko mitybos planą. Daugelis atsakymų – internetas. Bet tačiau reikia išmokti atsirinkti tinkamą mitybos planą ir kuris bus jums skirtas. Ir būtinai atskirti dietą nuo subalansuotos mitybos plano, kadangi dieta ir subalansuota mityba skiriasi nežmoniškai. Jeigu dirbate su treneriu, pirmiausia rekomenduočiau įsiklausinėti visos mitybos plano detalumus, ko galite iš jos tikėtis ir kokie bus niuansai. Kaip atskirti mitybos plano nuo dietos, to ir paaiškinsime. Subalansuotas mitybos planas susideda iš trijų makroelementų – baltymai, angliavandeniai ir riebalai. Jeigu pastebėjote, kad jūsų mitybos plane nėra bent vieno makroelemento arba jis yra drastiškai apribotas, reiškia, kad didelė tikimybė jūs pasirinkote dietą. Atminkite, kad subalansuotas mitybos planas užtikrins jums ilgalaikį tikslo siekimą. Dieta užtikrins tik tai trumpalaikį tikslo siekimą, kuris turi taip pat riziką sukelti fiziologinės bei psichologinės sveikatos problemas. Subalansuotas mitybos planas sudaromas pagal žmogaus poreikius ir siekimus tikslus. Atminkite, kad nuo pasirinkto mitybos plano priklausys jūsų siekimas rezultatas, taip pat ir sveikata. Taigi, jeigu turite galimybę, visada pasikonsultuokite su treneriu, kuris išmano mitybos aspektus. Ir jeigu norit pasiekti gerų rezultatų, kreipkitės į mus. Kažkas būtinai turi skambinti. Aš negaliu dabar.